Sveiki visi, mano pirmas vlogas. Jeigu pamatysite šiame vloge ir kitose vlogose klaidų, prašyčiau rašyti į komentarų sekciją. Mes stengsiuosi gerėti, jūsų tikiuosi rinksis daugiau, išeis gera nauda šiam kanalui, tai dėkui. Taip, tai sveiki, kaip ir matėte, tai pirmas mano vlogas ir šiandien kalbėsiu, koks mano keturratis, kiek jame kubikų, pavadinimas, panašiai ir taip toliau. Tai jo, apie šalmus dar kalbėsim, apie akinius ir panašiai. Tai mano keturratis yra 2005 metų ir jame yra 110 kubikų, žinau. Jūs neheitinkit, aš esu dar tik, tai mano antras keturratis, tai jo. Man nereikia dar galingo, dar mes tęsim. Ir jo, jeigu, tarkim, jame yra 110 kubikų, bet jisai traukia, nežinau kodėl jisai spidometras rodo 80. Nu dabar jisai nebeveikia ten. Jo, tai jisai dabar nebeveikia, bet mano keturračio variklis dabar taisomas ir jisai, kai buvo variklis dar nepakeistas, 80 traukė, bet jisai buvo dar pagadintas. Tai jisai dabar daugiau kokie 8, ne, 9 gal trauks. Jo, žinau, tai neįmanoma kaip 110, nes 200 kubikų tiek traukė. Tai nežinau. Gal spidometras rodo nesąmonės, nežinau. Taip, dabar einam prie esmės. Tai mano pavadinimas yra modelis ATV. Taip, ATV mano keturratis. Tai jo, manau, aš jau su juo važinėjau. Neseniai aš jį gavau realiai, tai ir kanalą sugalvojau. Sekit jūs, būtinai sekat. Moto Gravity, Gorillas Team, jie yra awesome, tiesiog subscribe'inat. Nueina dabar ir ting ting varpelį, subscribe'ą. Tai jo, ir ant manęs, aišku. Tai jo. Mano šalmas yra, kaip čia jums pasakius? Dabar aš jums galiu parodyti. Štai akinius. Jie, kaip čia pasakius, jie nėra tokie geri. Aišku, jau purvini pabalu. Tai jo, štai mano akiniai. Jie yra Pitiro Racing. Pasižiūrėkit, yra tokia svetainė Tyrų Racing. Tai jo, iš tikrųjų tokie patogūs kaip žiemai. Palaukit, aš dabar tuoj su šalmu jums viską parodysiu ir apie šalmą pakalbėsiu. Tai jo, tai štai viskas su šalmu kaip atrodo. Šalmas yra, štai matote, EST. Iš tikrųjų patogus viskas, va. Pačiai telktų vienas pirštas, va. Visur, va, štai telpa. Iš tikrųjų, jie patogūs šiaip. Tik geriau žinot, ką daryt. Kai būna karšta diena arba jūs taip suprakaituojate jame, išsiplaukit, nes paskui nusiemat šalmą, jūs kasotės belenkai, nežinau kodėl. Tai jo, arba įkiškit galvą į kokį karjerą, kaip nors darau. Tai jo, iš tikrųjų akiniai, va, štai kaip nardymo akiniai, va. Tai va, štai matote, kaip būna aprasoja, kartais kaip būna be šitų aprasoja, ar ne? Kaip kvepuoja aprasoja, čia viskas ir turi ten keištis,
važiuodamas vairas slipinguoja ir tikima avarija. Ir tai čia yra, iš jų išeina orai, nu, jie daro taip, kad čia niekas nesikondensuotų, neprasotų. Tai jo. Ir šiaip patogus akiniai, viskas matosi gerai. Tuoj komplektą įeina, tuoj parodysiu. Į komplektą įeina to uvelis. Štai tokia, toks kaip mišelis, Peter Racing. Realiai su juo reikia ir plauti, nuvalyti akinius. Jo, tai matote, spindi tiesiog. Tai jo, tai būna, tarkim, tai aš parodysiu jums. Oh, laukit. Pasinau. Tai va, nusiemat akinius. Jeigu kažkur važiuojate traukiniu, prisimetat šalmą į kuprinį. Viskas gerai. Ir į tą maišelį, štai va, einat, va, įmetat akinius, va, nesibraižo nieko su kitais. Jūs. Va, įsimetat greitai. Užsitraukiat. Va, viskas. Jūsų akiniai įdėti. Tai jo, kaip ir šiam vlogui viskas, apie nieką. Nors dar nueisim, pažiūrėsim mano keturatį 110. Gal įsivarysiu, pažiūrėsiu kitaip, nes ten jisai nuvarytas į apačią. Tai jo, susitiks melu. Tai štai atėjau prie savo keturačio, jis yra įvarytas štai čia prie mane. Tai jo, štai. Tai mano keturačio. Žinau, nekreipkit dėmesio, apdulkės. Tai vairas viską lenktas. Griuvimas. Tai jeigu matosi, tai čia visur susakstyta štai. Visur susakstyta. Pralysiu ir jeigu matot, nežinau. Jeigu matosi, tai gerai, jeigu ne, tai ne. Tai štai. Turi matyti stojus. Štai visur susakstyta. Tai mano pirmas griuvimas buvo, nulaužiau. Gerai, kad nenulaužiau štai, nu, ta prasme, tos spinelės kurti, kūrimai. Tai jo, gerai, kad nenulaužiau, nes aš ta prasme apvirtau su juo, nes ten medis buvo iškirstas ne vietoj. Tai jo, aš ten ir visada važiuoju, ant normalaus greičio važiavau ir žiūriu tas medis, aš ten taip užsukau vairą ir žodžiu jo, užsukau vairą ir tiesiog verčiausi šonu, iš karto atverčiau keturatį, jisai buvo jau užgesęs, tai jo. Paskui iš karto pradėjau ieškoti, pamačiau, kad nulūžo sparnas. Iš karto ieškojau spinelės, nes žiūriu visą sparnas ir galvoj, nu jau spinelės, tai tikrai jokių šansų nėra. Ir žiūriu, what? Visas detalės susirinkau, ieškau, atsisku į keturatį, žiūriu kažkoks laidas, ateinu į spinelę vietoj. Tai jo, buvo gruzas. Tai jo, paskui žiauriai gruzinausi, čiut neapsivertiau realiai, nes žiauriai gailėjau keturačio, žiauriai buvo. Tai va, šią liepą turėsiu gauti dar naujas plasmasas, dėsim turbūt juodas. Tai jo, mūsų gražus keturatis. Nekreipkite dėmesio, jeigu matėte, kad apdulkės biškį, nes jisai senai nenaudotas, tai neseniai užsidėjau naujas rankinas, dviratininkų, žinau, tai gruzas, bet štai, naujas rankinas. Dar turiu naujas vienas atsarginės. Tai atvejas.
Štai. Matot, irgi dviratininkų, bet... Bet gerai bus. Tu jūs uždedam raktelio nematyti. Ai va, raktelis tai ir to jau parodus. Bet realiai kam jums raktelis, tai nežinau. Taip nėra ką filmuoti, tai štai raktelis. Štai. Raktelis. Jo. Tai. Padėdėm į vietą viską, ką paskui aš jums būna. Kėti, kur mano keturračių raktai? Tai jo, kaip ir sakiau, variklis išimtas. Štai. Variklio nifiga nėra. Galiu pasakyti, kas variklio buvo. Tai metė dūmą labai didelį. Į tą mėlyną dūmą. Paskui leido tepalus, bėgo. Belenkai. Per, čia per kelią, man atrodo, dar yra mano tepalų linija. Tai jo, dėsim dar, štai čia, priekį dėsim dar. Į šitą vietas dėsim lempą. Ledą didelį. Nu, štai čia tokį dėsim ledą. Tai jo. Ir paskui kas dar čia su juo buvo. Jo metę dūmą. Atbulinė ir antro bėgio nebuvo. Čia trys bėgiai. Bėginis. Jo. Tai nežinau. Realiai. Ką žinau, 5 litrų. Jo, kaip ir sakiau, štai yra pipsikai čia. Nukit. Na, kaip nesigauna. Kaip matot, štai. Yra pipsikas. Bet pipsikas neveikia. Dabar irgi nežinau, čia kaip su tais posūkiais gaunasi. Nežinau, jie veikia, neveikia, gal veikia. Nu, kad vienas posūkis neveikia, tai žinau, bet ar šitas veikia? Šitas tai turi veikti, kur ką tik rodžiau, bet anas tai neveikia. Dabar štai, kai būna varinis, tai abu posūkiai veikia. Paskui štai matome... Lempas. Štai lempas. Čia dar buvo lempos, nežinau, čia gal turbūt ilgos lempos buvo. Jo, tai turbūt ilgos buvo lempos čia. Čia reikės nuvalyti, nes čia apšiko man. Gerai, nuvalysim paskui. Tai jo, čia kurimo štai yra viskas. Tai jo, štai čia paspaudžiat šitą ir... Oi, ir štai blamba kaip nesigauna, tu matai. Ir štai čia paspaudžiate ant šito štai mygtuko ir kuria. Dabar kadangi nėra, tai to variklio, tai jo nešiais, štai gazas. Gal turbūt girdis reikės, nežinau, ką čia kažką daryti. Nes žiūri, sunkiai kartais tą... Oi. Žiūrėkit, kokią akmenį, nes nėra daug. Kaip pažiūrės į karjerą su keturračiu, reikės per karjerą šnau varlytę. Taip, tuoj parodysiu jums savo akumuliatorių. Tuoj jaus. Netidarau. O ne, ne, ne. Jo. Prie filmuosiu telefonu. GoPro dar neturiu. Kažkaip bandysiu filmuoti su telefonu, kaip pažinėsiu. Tai žinau pavojingą, bet tai ką jau padarysim. Tai jo, štai. Štai mano. Va, štai. Plakit. Štai mano akumuliatorius naujas. Atjungtas. Kam naudoti jį? Tai kaip žiemą būna, mes būtinai atjungiame tą
akumuliatorių, nes vieną kartą, kelis kartus buvo prikolas, vieną dieną užkraunė, kitą, vat, išsikrovė. Tai čia yra, visiems sakau, kas nežinojo, tai čia yra nuo šalčio tai. Tai jo, išimkit, jeigu pas jūs 110 ar ten 49 kubikų keturatis, tai išimkit geriau akumuliatorių, nes kas dieną reikės jums su juo vargti, krauti, nežinosit, kas čia bus. Va, viskas. Tai kaip ir užbaisim šią vidą, šitą vlogą. Tai aš, kad žiūrėjau, laikinam, subscribinam, spaudžiam varpelį būtinai, komentuoja mano klaidas, kaip sakiau, ir susitiksim kartą. Jo, gerai. Ne, jokau, susitiksim kitą kartą.